Apšvietimas planuojamas pačiame interjero projekto pradžioje. Kada išplanuojami baldai, tada pradedama galvoti apie apšvietimą. Apšvietimas negali būti planuojamas vėliau, todėl kad elektros laidai vedžiojami po sienomis prieš apdailą. Šviestuvų kaina priklauso taip, nuo kur jisai pagamintas, kurioje šalyje. Ar tai yra individualus užsakymas gaminama konkrečiam žmogui, ar tai yra masinė gamyba. Ir iš ko jis yra pagamintas, iš kokių medžiagų ir kiek jų sudėta į tą šviestuvą. Šviestuvo gėris ir kokybė ne visada priklauso nuo šviestuvo kainos. Mes skirstome, tarkim, trys pagrindiniai yra patys brangiausi šviestuvai, ten dizaino jau tie produktai vadinami, vidutinis lygis ir pigiausias segmentas. Tai gerų šviestuvų yra visose segmentuose. Tiesiog mes, kai kalbam su klientu ir padedam jam išsirinkti šviestuvus, visada sakom, reikia apsibrėžti labai biudžetą, tai reiškia, reikia žinoti, kiek nori išleisti šviestuvam. Tada labai aišku stilistika, kokia šviestuva, ar tai klasikinė, ar tai modernus, ar tai skandinaviški. Tada susiaurėja tas ratas, iš ko rinktis, ir būna žymiai paprasčiau. Iš namo biudžeto apšvietimui nėra tokio apibrėžtumo. Sakyčiau, kiekvienas labai individualiai. Bet jeigu grįžti prie nematomo apšvietimo, įmontuojamų šviestuvų, priglaistomų šviestuvų, kurie skirti bendram apšvietimui, tai kartais tas skirtumas yra, tarkim, jeigu labai pigus ir kažkoks brangesnis, nors atrodo vizualiai panašiai. Tačiau jeigu jūs paimsite tą daiktą į rankas ir pavartysite, iš arčiau pamatysite jį, pamatysite skirtumus paprastus, tokius kaip nudažymė, metalų sujungimuose. Ir kai kuriems žmonėms tai yra tiesiog natūralu, kad gali matytis kažkurie tai brokai, o yra žmonių, kurie tiesiog to nemėgsta. Tai čia atsakymas į tai, kad gali būti šviestuvas pigus ir jisai gali tikti kai kuriems žmonėms, o kuriems žmonėms tiesiog netinka. Jeigu techniškai kalbėti, pigesnis šviestuvas turi labai prastą spalvų atkūrimo koeficientą. Čia kalbėti apie ledinius šviestuvus, tai jie tiesiog naudoja pigesnius LED diodus, kurie neturi gerų spalvų atkūrimo. Ir aišku, garantiniai dalykai. Standartinė garantija 2 metai tai yra skirta visiems pigesniems šviestuvams, o 5 metai ir 7 metai tai yra jau brangesniems, tiesiog rimtesniems gamintojams. Tai viskas ir priklauso nuo to, kiek kas nori investuoti į estetinį grožį ir į funkcionalumą, garantiją, kaip apšvies jo patalpas. Šiuo metu madingiausia turbūt ir populiariausia tai yra skandinaviškas ir modernus. Lietuvoje ir Europoje. Ta tradicinė klasika jau kažkaip tai dabar užmiršta yra. Pagrinde eina modernų šviestuvų ir skandinaviški. Taip pat labai populiaru yra stiklas, ypatingai burbulai, metalas įvairių spalvų. Auksas, varis, juodas metalas dominuoja. Dominuoja ir tokių griežtų formų šviestuvai linijos, tarkim, ypatingai juodos linijos. Tai yra ir įleidžiami šviestuvai, paslėpti profiliai, bet juoda spalva matosi ne balta, o juoda, matosi juoda su auksu, matosi juoda su variu. Sieniniai šviestuvai, tokia retro labiau gal stiliaus, skandinaviškas, bet toks retro. Taip pat vintažinis irgi populiarus miksas, aš sakyčiau, eklektika šis dominuoja. Gali būti skandinaviškas su modernios klasikos elementais, su retro elementais, su vintažu. Mes visada įsijaučiam į žmogų, su kiekvienu žmogum bendraujame, kaip jisai įsivaizduoja savo namus, kaip jisai įsivaizduoja savo erdvės. Ir nėra kažkokių tai labai griežtų taisyklių apšvietime. Yra tam tikros taisyklės, tendencijos, bet sutinkame žmonių ir per tą eilę metų, kiek dirbame su apšvietimu, matome, kad labai skirtingai žmonės reaguoja apšvietimą. Ir jeigu vienam užtenka vieno šviestuvo virš valgomojo arba mėgamajam vieno šviestuvo, jis tiesiog nenori skirtingų zonų apšvietimo arba tiesiog nenori ryškaus apšvietimo. Kartais net nereikia pakabinamo, kitas sako, man reikalingas tik tais staliniai šviestuvai. Ir mes turime tai atsižvelgti. Bet dažniausiai tokiems žmonėms pasiūlome nematomą įmontuojamą apšvietimą, kuris atsitikus būtinybei noras, pavyzdžiui, pasidaryti geras nuotraukas šeimos ir tiesiog turint galimybę įsijungti ir tiesiog turėti ryškų apšvietimą. Tai visada pasiūlome tai, bet kartais net ir tai nepadeda perkalbėti jų ir jie tiesiog nori taip, kaip jie nori. Bet mūsų pareiga yra tiesiog perspėti, pasakyti, parodyti skirtumus.
jeigu jūs viską nuosekliai darote, ta prasme, kad pradžioje ateinate su planu, mes viską išsidėliojam, tada matome, kur yra baldai, kažkas koreguojasi, mes irgi pakoreguojame apšvietimą. Tada tikrai nereikės kažko tai keisti kardinaliai, ta prasme, kad aš sugalvojau galbūt po 5-10 metų pasikeisti pakabinamą šviestuvą virš valgomojo, kodėlgi ne. Bet funkciškai visas bendras apšvietimas turi būti išplanuotas taip, kad prie jo nebereikėtų sugrįžti ir nebereikėtų griauti kažko. Nebent pas jūs namie keistusi ir erdvė. Persistumtų sofą kažkur kitur, persistumtų televizorius į kitą pusę ir taip toliau. Tai prie jo nebereikėtų sugrįžti tikrai.